Atidesnis statybų gido žiūrovas turbūt net įsidėmėti galėjo, kaip išvežioti, pavyzdžiui, rekuperacijos ar šildomo grindų vamzdžiai Merūno Vitulskio vasarnamyje. Šį kartą pasižiūrėkime, kokį sprendimą Merūno šeima pasirinko fasado apdailai. Turbūt nepasakys, kad visi nori to eksterjero išvaizdos. Ir normalu, kad norisi, kad ir pridėtinę vertę turėtų tavo nekilnojamas turtas. Tai aš kažkaip taip daug labai studijavau, kažkaip tai ir kainos, ir kokybės santykį. Ir skalūnas man pasirodė, pirmiausia, kas man yra prioritetas, yra ekologija. Jisai yra natūralus, o akmuo, nežinau, jisai turi patvarumą ilgą labai. Ir be to su to pačiu skalūnu labai lengva dirbti. Jisai yra ir kalamas prie sienų, ir klijuojamas, ir su laikykliais tvirtinamas, ir įvairiausių to technikų jam išpildyti. Pirminis mano variantas buvo struktūra, bet žinau, kad ją prižiūrėti gamtoje yra labai sudėtinga. Į tas mažas poras ar reliefą, minimalistinį prilendą įvairiausių sėklų, ten nežinau, dumblių, ko tai nori, tai tą prižiūrėti irgi yra nelengva, net impregnuojant. Po to tas pats klinkeris, tai iškart šauna 3-4 kartus į viršų kainą. Pats jo, nežinau, montavimas, pati medžiaga brangi, laiko tas irgi užima nemažai. Ir tu kažkaip tai prieini tokio vidurio, kada reikia kažkokios alternatyvos ieškoti tarp to. Ir vienas landšafto, kaip sakyt, meistras sako, kodėl jūs nepabandot skalūną? Apie skalūno galimybę ant savo fasado. Ne kiekvienas lietuvis ar ne, nedažnas renkasi skalūną, tai iš tikrųjų norėčiau net ir paraginti rinktis. Lietuvos klimatui puikiai tinkamas dėl to, kad jis atsparus tiek karščiui, tiek šalčiui, ypatingai atsparus oro permainom, ką mes tikrai turim. Vieną dieną turim sniegą, kitą dieną turim saulę, ar ne. Tai yra ekologiškas variantas, ilgaamžiška medžiaga, kuri tarnauja, na, tiekėjas, tarkim, nurodo nuo 50 iki 100 metų. Pirmas dalykas, tai jis yra visiškai natūralus produktas, be jokių kažkokių tais gretutinių priemaišų, ar ne, kas ir įrodo jo tą ilgaamžiškumą. Tai yra labai naudinga medžiaga, nes tarkim, jūs turėdami skalūno fasadą, lygiai taip pat jau galite žiūrėti ir nuogrindą į skalūną, nes analogiškai mes turim taip pat ir skaldos, tarkim, plytelių. Nuo nuogrindos galit, ar ne, kiemo teritoriją plėstis, jau dėdami skalūno plytelės, na, turėsite tokį gražų perėjimą nuo pačio fasado. Kriterijų lėmusių Merūno apsisprendimą buvo nemažai. Tačiau tikrai galime sutikti, kad jis yra labai racionalus ir pragmatiškas užsakovas. Ir kažkaip tai pradėjau ieškoti iš tikrųjų ir nelabai jo daug Lietuvoje dar yra, tai turbūt tik tai ateinanti dar tokia madanos, čia ir Kaune, ir Vilniuje pravažiavau, pasižiūrėjau, kaip namai atrodo jau įrengti būtent su šia medžiaga ir aš jį randu, tai tikrai man pirmiausia spalva patiko, nors su Erika labai daug ginčiojomės, kiek juodas tas namas gali būti, bet kai pagalvoju apie jo praktiškumą, ir padariau išvadą, kad tai yra ta medžiaga, kuri dengs visą namą. Pirmiausia, jo nereikia nei dažyti ateityje, nei ten, nežinau, kažkaip specialiai impregnuoti. Klijų dabar jau yra tam skirtų, kurie ir karščiui, ir šalčiui atsparus. Ir priejom tokio vat finalo, kad tai ir bus tai, kas puoš mano namą. Taip ir užsienio valstybės jis yra labai vertinamas, kas susiduria su aplinkos ar neveiksniais. Tai lygiai taip pat galima prasti tiek ir Norvegijoje, žinoma, ir skalūno gimtiniai. Ispanijoje realiai mes matysime jį visur naudojama. Nesu įsitikinus dėl atvejų ir estų, bet aš manau, kad lygiai taip pat pas estus tai tikrai galime rasti. Turiu omeny net ir tos valstybės, kurios turi žemesnes temperatūras ar nemetinės negu lietuviai, jie jas naudoja visiškai nesibaimindami, lygiai taip pat ir ispanai, kurie turi aukštas temperatūras. Tai parodo jo gebėjimą prisitaikyti visose temperatūrose. Aš jau nekalbu apie, dabar čia neaišku nesimato, šitai trečdalis už nugaros, bet asortimento pas jos storio, atspalvio, pilka, žalsva, juoda, ko tik tai nori. Tai žinau, kad dar toliau bendradarbiausim su jais, nes tikrai ir visą klasifikaciją apie pasakoje, kad po to gražinimų nebūtų bereikalingų, sakyt, a, mane apgavo. Parodo pavyzdžius, net į tos pačius objektus gali nuvežti, parodyti, kaip tas atrodo iš tikrųjų. Viskas.
labai sukalbami žmonės, labai korektiški, profesionalus, kas svarbiausia. Na, nebent ką nors labai tvirto trenksite ir nuskils kas kamputis, o šiaip tai taip, keisti tikrai nereikės, ilgamžis produktas yra ir vien tik tai, kad jis yra natūralus. Natūralus akmuo jau pats iš savęs kalba apie tvirtumą, tai tikrai garantijos yra neveltui duodamos. Ar merūnų atžalos, pavyzdžiui, kamuolių neapgadins fasado, laikas parodys, bet kad pasirinkimas vertas tų investicijų, akivaizdu.